Skambantį visame mieste. Tad pažinkime jas ir pasinerkime į muzikos, šokų, šviesos, emocijų jūrą. Gerbiamoji publika, šį vakarą jums groja Klaipėdos valstybinio muzikinio teatro orkestras! Jūsų dėmesiui Klaipėdos muzikinio teatro baleto trupė! Anksčiau metų klaipėdietėmis. Tai Skaistutė Itilevičienė. Dabrė Pagalskienė. Aldona Pikaliūnienė. Olga Karienė. Kristina Vintilaitė. Žaliaga Morkuvienė. Inga Grubiauskienė, Nijolė Hansen, Loreta Vosienė, Jurga Karčiauskaitė, Lano, Dalia Kanclerytė, Janina Duodinė, Aldona Kerpytė,
Yalan taşısıyla yanına küçük seni ben olarak varlığına anlaşılıyor. Çok sıkıntı bir nebe sosyal olarak yaratıktır. Kada var nereye çalışırız bir sas damas. Bak yeste arçavu se nos kraşto. Şöyle manyas. Prašo mi ljubite šipca nas. Ir jūsų gražias išraiškas tam, kad mūsų fotografas, kaip matau čia kažkur yra, galėtų įamžinti šią ypatingą akimirką. Prašau, damos arčiau, jas! Ar fotografas daro labai kas kas įtadai daro? Kągi, dėkoju, damos labai. O dabar kviečiu jūs užimti savo vietas žiūrovų salėj, aidint audringiems žiūrovų plojimams! O dabar, gerbiamoji publika, norėčiau čia į sceną pakviesti tikrą šio vakaro renginio vedėją. Nenuilstantį, jaunatvišką, charizmatišką, puikų dainininką. Nepriekaištingos išvaizdos. Kviečiu į sceną Roką Spalinską! Thank you.
Kartu su jumis. Tokiame kupiname vilties ir gerų darbų renginyje metų klaipėdėti 2019. Žmogaus sėkmė yra sugebėjimas tapti įkvėpimu kitam žmogui. Taigi mes kiekvienais metais renkamės tam, kad apdovanotume ir pasveikintume moteris, kurios savo darbais praėjusiais metais tapo įkvėpimo pavyzdžiu. Taigi šį vakarą mes išsiaiškinsim, kas tapo 2019 metų klaipėdietė. Brangios moterys, garbūs svečiai, šią progą sveikinimo žodį siunčia ilgametė renginio globėja, Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Mielos moterys, gerbiami metų klaipėdietės konkurso organizatoriai ir renginio svečiai. Tai jau 17 metai, kai Klaipėdoje pagerbiamos iškilios uostamiesčio moterys. Išskirtinės asmenybės, kurių prasmingi darbai ir gražūs poelgiai nušviečia klaipėdiečių gyvenimą, puošia miestą ir garsina jo vardą. Toks dėmesys ir vertinimas kalba apie šių veiklių ir kūrybingų moterų stiprybę, jautrumą ir pasiaukojimą. Apie tai, kiek daug širdies, laiko ir jėgų jos atiduoda žmonėms, savam kraštui ir visai Lietuvai. Nuoširdžiai sveikinu jūs visas, ypač šių metų konkurso laimėtoje, su sėkme, kurią pasiekėte ir pripažinimu, kurį pelnėte iš miestiečių. Tegul jums visuomet užtenka energijos būti švyturiu kitiems. Pasisemkite iš renginio įkvėpimo ir išlikite juo pačios. Ponios ir ponai, į sceną noriu pakviesti Klaipėdos miesto merą Vytautą Grubliauską ir uždarosios akcinės bendrovės Klaipėdos dienraštis valdybos pirmininką Tadą Širvinską. Drasus meras. Tai labą vakarą, merė. Labą vakarą, gerbiamos metų klaipėdietės, labą vakarą pretendentės ir labą vakarą visiems susirinkusiem svečiam. Šiandien mes jau, kaip žinom, 17 kartą sužinosim, kas gi tapo metų klaipėdietė. Tik aš noriu akcentuoti tokį dalyką, kad šis konkursas nėra tam, kad išrinkti tą vienintelį. Šis konkursas ir yra tam, kad parodyti Klaipėdos moteris, kurios dažnai be nesiekdamos papildomos reklamos, kitos naudos, daro gerą savo bendruomeniai, daro gerą Klaipėdai. Ši Klaipėda jau mane stebino, nes redakcija jau 17 kartą iš eilės pavyksta surinkti tokią gražią, didelę plokštę pretendenčių. Aš norėčiau dar pasakyti, kad šitie rinkimai buvo, šių metų rinkimai, buvo atkaklus kaip niekada ir aš kiek supratau, tai nugalėtoje paaiškėjo pačiame gale. Ir skaitytojams buvo labai nelengva, kurie skambino ir sakė, prašė redakcijų žmonių patarimo, už ką balsuoti, nes visos labai gražios. Ir visos to nusipelnė. Ačiū visiems pretendentėm visoms ir svečiams, linkiu tiesiog gero vakaro. Ačiū. Labas vakaras, žavusios damos, garbus ponai, mielos orkestrai, atlikėjai. Iš tiesų,
Turbūt išskirtinė šventė, išskirtinė diena, išskirtinė proga. Išskirtinė proga, kada Klaipėdos miestas, jo bendruomenė nusirinkė klaipėdietėms. Nors kalbame apie metų klaipėdietę. Dažnai yra sakoma, kad šiek tiek transformuojant tą mintį, kad tie žmonės, kurie dirba ne tam, kad būtų apdovanoti, pažymėti, vienai per kitaip pagerbti, o tam, kad neštų tą savo misiją ant savo pečių, savo veiklą, savo darbais, puošdami, gražindami, puoselėdami savo gimtąjį miestą, jie ir būna pastebėti. Turbūt kitaip ir negalėtų būti. Sunku turbūt būtų pasakyti, kiek metų reikia nugyventi, prasmingai nugyventi, prasmingais darbais papuošti gyvenimo kelią, kad tapti tą klaipėdėtę, kuri tais metais išsiskiria iš gausaus klaipėdėčių būrių, kuris vaikšto Klaipėdos miesto gatvėmis. Ir nežinau, kiek metų dar reikės ateityje toms klaipėdėtėms, tai metų klaipėdėtėjai, skirti tai kilniai, profesiniai, labdariniai veiklai, kad pateisinti tą pasitikėjimą. Tai didžiulė atsakomybė, ne tik, aišku, didžiulė garbė. Mane džiugina ir tai, kad turbūt gerokai daugiau negu 17 tų klaipėdiečių, Klaipėdos mieste gyvenančių moterų vertos to vardą. Ir tikiu, kad neužteks nei mano gyvenimo metų, nei visų mūsų gyvenimo metų, kad visoms klaipėdietėms, kurias vertos to, pasakyti ačiū, pagerbti jas, o kai kurias iš jų būtent tais metais yra apdovanoti. Todėl noriu pirmiausiai padėkoti toms klaipėdietėms, kurios jau buvo įvertintos už savo darbus, už savo veiklą, už savo kilnumą, už savo gilę ir atvirą širdį miesto bendruomeniai, miesto bendruomenės reikmėms. Nežinau kas, bet noriu pasveikinti ir šių metų, tiek metų klaipėdėti, tiek tas finalistes, kurios netrukus turbūt bus čia scenoje, nes viena yra, kai tave kažkas nominuoja, išrenka, kyla klausimų, bet kai tai daro pati miesto bendruomenė, kai tai daro pats miestas, plačiai to žodžio prasme, ko gero, tas apdovanojimas įgauna visai kitokią, gerokai dvasingesnį prasme ir be abejo atsakomybę. Todėl žemai dėkuosiu prieš visas Klaipėdos moteris ir ypatingai prieš tas, kurios šiandien bus šitoje scenoje, linkėdamas joms, kad nepamirštų, tapdamas metų klaipėdėte, jos tampa ir Klaipėdos moteriškumo, pasiaukojimo, simbolių, grožių, gėrio ir pasiaukojimo pasiuntinė. Tad gražaus šventės, gražaus vakaro ir nekantraudamas laukiu, kas šiais metais bus, kuri iš moterų šiais metais taps metų klaipėdėte. Na, o dabar metas susipažinti su 2019 metų klaipėdietė titulo pretendentėmis. Į sceną kviečiame Genutę Kalvaitienę. Socialinių mokslų daktarė, docentė, jūrinio mokslo puoselėtoje Klaipėdoje, aktyviai dirbanti su jaunimu. Moters dėka Lietuvos aukštosios jūreivystės mokyklos auklėtiniai yra matomi įvairiuose renginiuose. Aš noriu jums užduoti vieną klausimą. Sakykite, kodėl verta puoselėti ir rinktis jūrinį mokslą? Kodėl verta rinktis jūrinį mokslą? Ir puoselėti. Todėl, kad Klaipėda yra jūrinis miestas, kur yra jūrinės industrijos miestas ir jūrinės kultūros miestas. Puikus atsakymas. Dėkuoju jums. Gėlės ir plojimai visų pretendentai. Na, o jums, mėlėjai, noriu pasakyti, kad mūsų gyvenimo kryžkeliai pasirinkimo laimus aplanko klausimas ne o kas gali man leisti, bet o kas gali mane sustabdyti. Oh,
Dramos teatro aktorė, su kuria daugiau kaip 100 įsimintinų vaidmenų. Nijolė Sabulytė įkvėpė savo talentą, energiją ir gyvybingumu ne tik kurdama vaidmenį spektakliuose, bet ir aktyviai dalyvaudama miesto kultūriniuose renginiuose. Labas vakaras. Aš turiu keletą klausimų, jeigu jūs nieko prieš savo, bet mikrofoną ir atsakykite man juos. Labai smalsu, sakykite, iš kas yra jūsų įkvėpimas, įkvėpimo šaltinis ir kodėl verta dalintis savo patirtimi. Įkvėpimo šaltinis. Publika! Publika! Ir darytą. Todėl, kad jai irgi reikia sienai. Sienai visiems reikia sienai. Teno. Tai visiems aišku. Labai teisingi. Gėlis jums. Kolega jūsų ir atrodys metai. Nijolai Sabulytė. Tokia moteris. Prisimenu. Nebloga mintis, kažkur skaičiau. Moteris niekada neturi bijoti tapti išskirtiniu žiedu didelėje gėlių puokštėje.
Savertiškai gyventi ilgus metus. Paciento apibūdinama kaip rūpestinga, atsparusi darbui ir profesionalus gydytojas. Mila Ligita, ką pasakytumėte pacientui praradusiam viltį? Iš tikrųjų, ko gero, nieko nereikia pacientui tokiam sakyti. Jie patys viską labai gerai jaučia ir mes tą galim tą viltį sustiprinti. Ir aš labai dažnai mėgstu sakyti, kad kartais būna, kad pacientas turi adatos skylutę, pro kurią reikia išlysti. Ir jeigu jinai jam skirta, jis tikrai pro ją išlys. Tai yra viltis. Aplausos.
tapkime tikėjimo žmogaus gerumo priežastimi. Juk ten, kur gyvena gėris, gali įvykti stebuklas. Kviesti Svetlana Vasičkina. Klaipėdos Rusų bendrijos vado pirmininkė. Žaliakalnio gimnazijos mokytoja metodininkė. Masinių renginių organizatorė. Daugiau kaip 15 metų kurianti įvairius projektus klaipėdiečiams. Svetlana yra tarptautinio talentų konkurso metų snieguolė bei labdaros akcijų organizatorė. Plojimai Svetlana. Mano klausimas jums toks. Koks būtų jūsų svajonių renginys, kurį norėtumėte suorganizuoti? Metų klaipėdietis. Puiki idėja. Aplodistantai Svetlanai, gėlės jums. Tikėkite savimi. Tikėkite savo svajonėmis ir nepasiduokite. Tikėkite savimi ir būkite nesustabdomi. Yeah.
Irena Virketienė. Klaipėdos universitetinės ligoninės gydytoja, energinga, nuoširdi, kolegų gerbiama medikė. Ji pasižymi kruopštumu, gerais organizaciniais gebėjimais, gera klinikinė mąstysena, dėmesingumu pacientams. Medikė sulaukė padėkų bei gerų atsiliepimų už suteiktą medicinos pagalbą ir puikius gydymo rezultatus. Labas vakaras, kai nėra. Noriu Jūsų paklausti, koks Jūsų gyvenimo moto? Protėvių kilnumas įpareigoja. Šitas. Ir dar visada prisimenu gerbiamo Justino Marcinkevičiaus žodžius, kad gerųjų žodžių kryptimi praplėsk pasaulį ir padaryk jį vienu gyvenimu gilesnį. Ačiū Jums. Gėlės, pasakys kentai. Kiekvienas iš gyvenimo gaunam tai, ko nebijom jo paprašyti. Saugokim tuos momentus ir žavėkimės jais kiekvieną akimirką. Smagu artyti Thank you.
teisės amžiaus kelias, ir pasveikti, ir kitos leikti šiam laikam. Skaistė Svidraitė. Kinologijos studijos vaikams Klaipėdoje įkūrėja, Lietuvos kinologų draugijos mokymo centro lektorė, beglobių gyvūnų socializacijos trenerė, benamių gyvūnų prieglaudos įkūrėja. Švelniai kitų vadinama šuniukų fėja. Noriu Jūsų paklausti, ar galėtumėte žodžiais apibūdinti idealaus šuns savininko portretą? Atsakingas ir mylintis ne tik šunį, bet ir viską, kas yra aplink. Ačiū už nuoširdų atsakymą. Gėlės ir aplodismentai mūsų pretendentui. Neieškoti meilės, dalinti meilę ir leiskim meilėje surasti mus. Pažinome su visomis metų Klaipėdietė 2019 pretendentėmis. Šiais metais turime gausybę įkvepiančių darbų ir atėjo metas išsiaiškinti, visgi kuri tapo 2019 metų Klaipėdietė. Į sceną kviečiame Genutę Kalvaitinę, Nijolę Sabulytę,
Ligita Malcytė, Svetlana Vasilkina, Irena Grigetienė bei Skaistė Svigraitė. Apdovanojimai teikti kviečiame dienraščio Klaipėda redaktorių Saulių Pocių ir 2018 metų metų klaipėdietę Karalienės Luizės jaunimo centro dailės studijos Varsa mokytoja Loretą Laurinavičienę. Redaktoriau, gal galima jūsų žodį išgirsti? Neplanavau šiandien šiek tiek, nes scenarijai man parašyta, bet kiek jau to. 17 kartą vyksta šitie rinkimai ir mane vis stebina, kad jau antras dešimtmetis, o toliau tuo tų moterų, kurias galima rinkti šioje nominacijoje vis daugiau ir daugiau. Šiemet nustebino tai, kad labai įsiliejo rinkimus šituos jaunimas, dar nėra niekada šito buvę. Tai, žodžiu, tam tikrą prasme ir rezultatą lėmė būtent jauni žmonės, jauni klaipėdiečiai, kuriem mes esam redakcija, taip organizatorių šitą renginį labai dėkingi. Na, svarbiausia, aišku, yra mūsų moteris. Be moterų mūsų gyvenimas vyru būtų toks, man švelniai tariant, apgailėtinis, ar ne, blogybė. Turbūt, taip galiu pasakyti, kaip žmogus du kart vedęs yra du kartus laimingai. Žodžiu, ačiū visiems, kad jūs rinkote čia pas mus. Ačiū pretendentėm, kad jūs esate, kad jūs dirbate Klaipėdai. Ir ačiū redakcijos kolegoms, kuriems niekada niekas nedėkoja, bet kurie jau už 17 metų suorganizuoja šitą puikų konkursą, į kurį žvelgia kiekvienais metais visą Klaipėdą. Jums leidus norėtų paprašyti, kad laimėtojos pavardę perskaitytų ponė Loreta. Taip scenarijai buvo. Mano scenarijai būtent taip parašyta. Aš irgi pasižiūrėsiu, turiu pati lapelį. Gero panašiai. Nominuojama Skaistė Svigraitė. Net nežinau, iš tikrųjų, ką pasakyti. Aišku, jaudinos. Bet aš, mano tikslas yra skleisti meilę. Tai dariau ir darysiu tai toliau ir viskas. Aplodismentai, dėkojame šį metų kaip vietai. Taip pat dėkojame visiems pretendentams ir norime jūs padovanoti. Renginio partnerio, Lexus Grand Advance įsikūrusio Klaipėdos Akropolyje sukūrė prabangius dovanų rinkinius. Albertiano klinika visoms finalo dalyviams dovanoja dovanų kuponus pasirinktoms procedūroms atlikti. Taip pat Danvita Smile dovanoja specialius rinkinius. Šiais metais Danvita Smile įsteigė specialią nominaciją už žaviausią šypseną. Ir ją laimėjo Genutė Kalvaitinė.
Taip pat medicinos centro Jolsana vadovė įsteigė specialų prizą. Kviečiame vadovę Jolantą Sąlygienę įteikti specialaus prizo jūsų nugalėtojai. O mes nepagailėkime dar kartą, kad jis metų. Metų pagailėtojai, bet jūsų šeimos metų. Centro nugalėtoja yra sielos gydytoja, aktorė Nijolė Sabulytė. Norim padėkoti. Tarkim, noriu dar kartą pakviesti Klaipėdos miesto merą Vytautą Dumbliauską. Ir taip pat noriu paminėti, kad šios gražios puokštės, kurios netrukus pasieks šias žavias moteris, yra dovana mūsų miesto mero. Na tikrai nepasinaudosiu progą dar kartą sakyti kalbą. Tegul kalba gėlės, tegul kalba šypsenos, tegul kalba mūsų emocijos. Gėlės į sceną. Audringais aplodismentais palydėkime šių metų klaipėdietę ir penkias žavias moteris. Mėlyje, nėra gražesnė viskas su neįgaliu žėdinti širdis. Dalinkimės gerumu su visais artimais ir su mūsų miestu. Na, jūs, mielos moteris, būkite protinga mergina. Moteris su požiūriu ir klasiška dama. Lai jūsų gražiausių rūbų tampa pasitikėjimas. Gyvenimas džiazas. Tad suskambėkime jame pačiomis gražiausiomis mūsų natomis. Ir aš tas lėpas bros, ir aš mokam nuo jų, nekės net šurmulys.
jokios apuomas. And all that jazz, eik palauk, žinok, kad šok reikės, visų jų nupirkau, tik tai atie patės, nes jeigu dirbs ir tu, tik seniai iš pradžių, tau čia, so, and all that jazz, and all that jazz. Ha! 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 Sveikinimo žodžiai. Sveikinimo žodį kviečiu tarti metų klaipėdėti 2019 renginio garbės mecenato uždarosios akcinės bendrovės mūsų laikas valdybos pirmininką Rimantą Cibauską. Labas vakaras, gerbėmėjai, labas vakaras vakaro nominantės ir labas vakaras vakaro nugalėtoje. Aš norėčiau pakviesti metų klaipėdietę, šių metų gerbiamą Skaistę ant scenos ir įteikti šitą nuostabią pavasarinį gėlių puokštę. Ir gal kol Skaistė ateis, aš tiesiog norėčiau galbūt pasidalinti tokiam per to 17 metų, kai aš esu to renginio rėmėjęs nuo pat pirmos dienos, matau tokias dvi aiškias tendencijas, ką būtent redaktorius kalbėjęs taip pat patvirtino, kad Klaipėdoj pavasaris prasideda ne kovo pirmąją, bet būtent, kai Klaipėdos redakcija organizuoja metų klaipėdietę. Vat ir šiais metais galėjote įsitikinti, kad vakar lyjo, o šiandien šviečia saulė. Taip pat buvo pernais ir
ir keletą metų atgal, tai va, aš džiaugiuosi, kad ir gamta prie tos gražios Vilniaus idėjos taip pat prisideda. O kita tokia tendencija, sakykime, yra turbūt ta, kad visi mes žinome, kad per tos 17 metų nemažai klaipėdiečių išvažiavo iš miesto, bet kiekvienais metais, kai reikia išrinkti metų klaipėdietę, tiek komisijai, tiek žiūrovom, tiek miestiečiams darosi sunku, nes tų nominančių yra tiek daug ir jos yra tokios nuostabios. Ir savo darbais jos puošia miestą ir jais galima didžiuotis ne tik Klaipėdoje, bet ir visoje Lietuvoje. Ir iš tikrųjų tada kyla klausimas, o kas tokie išvažiuoja, jeigu patys geriausiai lieka būtent Klaipėdoje. Tai vat aš ir džiaugiuosi, kad Klaipėda turi gerą reiškia perspektyvą ir matau jau Skaistę artėja ir aš tada... Tai ir Skaistė, aš noriu... pasakyti, kad metų klaipėdietės nominacija turbūt yra pati garbingiausia turbūt Klaipėdos mieste, nes būtent klaipėdiečiai balsuodami šitą nominaciją balsuoja iš viso širdies. Ir tai galima sakyti, tai yra širdžių balsų nominacija. Tai su tuo nominacija jis ir sveikina. Mėlėjai, na kągi, 2019 metų klaipėdietės apdovanojimus baigiame. Dabar norime padėkoti rėmėjams. Į sceną kviečiame uždarosios akcinės bendrovės Klaipėda dienraščių direktorių Vidą Milkevičių. Labas vakaras visiems. Pasinaudodamas progą pasveikinsiu išrinktąją šių metų klaipėdietę Skaistę, taip pat visas nominantes. Noriu padėkoti iš tikrųjų visiems rėmėjams. Be jūsų iš tikrųjų būtų gal ir kiek sunku organizuoti šitą visą prasmingą, manau, renginį ir rinkimus ir daug procesų vyksta, bet rėmėjai irgi nelieka nepastebėti. Tai yra svarbiausia, kad jų prisidėjimas prisideda prie Klaipėdos miesto moterų pristatymo, parodymo jų darbų ir pagerbimo. Tai jeigu vedėjas padės, kiekvienam norim įteikti padėką. Taigi nieko nelaukdamas, noriu paskelbti. Mecenatas, uždaroji akcinė bendrovė Akropolis Group. Prašome į sceną. Garbės mecenatas, uždaroji akcinė bendrovė Mūsų laikas. Pagrindinis rėmėjas, uždaroji akcinė bendrovė Lotelita. Rėmėjai, uždaroji akcinė bendrovė Limako. Uždaroji akcinė bendrovė Parsekas. Uždaroji akcinė bendrovė Švyturys Utenos alus. Uždaroji akcinė bendrovė Vakarų medienos grupė. Uždaroji akcinė bendrovė Jolsana. Uždaroji akcinė bendrovė Atidėja. Uždaroji akcinė bendrovė Hidrostatyba. Akcinė bendrovė Smiltynės Pergala. Taip pat norime padėkoti partneriams. Uždaroji akcinė bendrovė Tanvita Plus. Uždaroji akcinė bendrovė Frizijų Puokštė.
Давай акцент на слове «Бода сега». Лайпенос Мерстивенес Музикинус Таплес. Давай акцент на контроле «Денесос Роутерс». Здравей акции на контроле Долато Смит Левелс. Индивидуале имоне Сорус Йокуте Спаус Пиле Леди Клад. Индивидуале имоне Астос Скорпионес Йоксиден и Прованс. Ви продовжували акцію на готове Дайхман. Здорові акції на готове Балтик Клінік Албертян. Леголос Грано Стяпок. Prašyčiau trumpam susiglausti šiek tiek į scenos vidurį, šalia krašto bendrai nuotraukai. Ar visi matome? Aplodismentai mūsų partneriams. Gerbiami. Ačiū jums. Dėkojame, mėly žiūrovai. Oficialioji dalis baigėsi. O dabar pradėsti bendravimo, mes jūs visus kviečiame į antrojo aukšto foje. Gražaus visiems vakaro!